bendežėm. Taip, taip, taip. Atvežėm. Labai džiaugiamės, puikus oras. Tikrai labai malonu jūs matyti. Čia turite nusimti liemenės. Thank you.
Ekscelencija prezidente, prisiminimui apie šitas labai svarbias tarptautinės pratybas, norėtume įteikti jum kovinio šaulio tutelę. Taip, naudojami tokie. Ir šitų pratybų atminimo, kaip ir atminimo medalį. Ačiū. Tikiuosi, kad pagaliau tokias pratybas turime, kurios tiesiog įrodo, jog gynybos planai, kurių taip siekėme, realiai vykdomi, kad matome 12 valstybių gebėjimą apginti Baltijos valstybės, jeigu reikės, ir visą Baltijos regioną. Tai, ko siekėme politiniais keliais, šiuo metu vykdoma ir realizuojama karinių būdų. Ir matome, kad ne tik tai sugebėjo kariuomenė pademonstruoti savo gebėjimus, bet mes ir taip pat pasirūpinome gerų orų. Ačiū visiems. Ačiū labai.